Buvusio Lenkijos prezidento Lecho Kačinskio žūties tyrimas atskleidė kraupių detalių. Atlikus palaikų ekshumaciją, Kačinskio karste rasti dar dviejų lėktuvo katastrofos aukų palaikų fragmentai. Tai rodo, kad žuvusieji buvo palaidoti netinkamai, net tokio aukšto rango kaip šalies vadovas. Tokių pažeidimų yra ir daugiau. Generolo Bronislavo Kvietkovskio karste aptikta net 14 žmonių kūno dalių. Palaikus ekshumuoti nutarta atnaujinus katastrofos aplinkybių tyrimą, ketinama iškasti 83 žmonių kūnus, nors tam priešinasi artimieji. Lenkijos prezidentas su žmona, karinė vadovybė ir bažnyčios hierarchai skraidinės lėktuvas sudužo prieš 7 metus netoli Smolensko. Lenkai dėl to kaltina rusų dispečerius. Tuo tarpu Rusijos atliktas tyrimas parodė, kad kalti pilotai nutarė leistis itin prastu oru ir nepaisydami dispečerių įspėjimų. Spėjama, kad žūtbūt nutupdyti lėktuvą buvo nurodęs pats Lechas Kačinskis.